Labą dieną, sveiki atvykę į Palangos miesto stadioną. Tęsiasi lyga, baigėsi, na, sąlyginai baigėsi vasaros pertrauka. Palangos futbolininkai šiandieną žaidė 16-ojo lygos turo. Suprantama. O čia tokie reikalai. Žaidimas ranka atrodo fiksuojamas ir 11 metrų baudinys. Netrukus matysime pakartojimą. Justas Raziūnas, kaip vaikiškai. O dabar išbandymas Tadui Norbutui. Vieną baudinį šiame sūnėjais atremė Verbickas ir 1-0 Marijampolės Sūduvos komanda. Muša pirmąjį šių rungtynių įvartį, viskas paprasta. Ovidijus Verbickas dėkoja Dievui. Čia gali kaltinti pat save. Buvęs Verbicko komandos draugas Justas Raziūnas. Abu šie vaikinai žaidė Klaipėdos Atlante ir leidžia į priekį grupę Sūduvos žaidėjų. Oi, kaip čia puikiai žaidžia Šverliuga. Plaukžėmės ir smūgis tiesiai jau mažiau nei po 2 savaičių. Pirmoji kova bus žaidžiama svečiuose. Čia Palangos, bet kamuolys labai gražiai juda. Kalbant apie Sūduvos atakas ir na galiausiai 2-0. Karolis Laukžėmis dėkoja savo komandos draugų už tai, kad buvo pastebėtas. Valdas Trakys ruošia keitimą, bet na, svarbiausia tai, kaip puikiai čia sujudėjo Marijampolės Sūduvos komandos puolimas. Viskas kaip iš vadovėlio. Verbicko perdavimas ir Karolis Laukžėmis klasiškai. Jo komandos veteranas prarado kamuolį. Svedo. Pamatė priekį esantį laisvą žaidėją. Reikia atlikti smūgį ir čia jau 3-0. Galime sakyti, viskas aišku. Marijampolės Sūduvos komanda visiškai dominuoja po pertraukos. Ir jeigu tos pirmosios minutės buvo tarsi pozityvios Palangai, tai kas vyksta dabar yra tiesiog į vienus vartus gražus perdavimas. O čia matome, kaip viskas baigėsi. Reginio Sicilijo. Liuga. Barka Palangos komandos gynyba. Į baudos aikštelę. Čia taip kamuolys gali ir įrėdėti į vartus. Būtent taip ir yra. 4-0. Andro Šverliuga. Visiškai ramiai. Tarsi vaikų žaidimas. Šį kartą situacija kroatui. Jis mėgsta bendrauti ir su kameromis. Žino, kur yra būtent operatorius Paidas arba Saulius ir būtent mėgsta kontaktuoti su operatoriais ir na, baigęs karjerą. Kitas dabar perdavimas gal Raziūnui, šio perdavimas į kairį kraštą, smūgis ir čia garbės įvartis. Simonas Urbys. 1-4 per teisėjo pridėtą laiką. Pavyksta pasižymėti Simonui Urbiui. Ir visgi tas smūgis, kurį atliko Valentinas Vardujus, pasirodo ne paskutinis, kuris buvo šiose rungtynėse. Kadangi Simonas Urbys muša 4-ąjį savo įvartį šiame A lygos sezone. Tokie reikalai šiandieną Palangos